Va, triušiukas bėga vienas, o kitas čia. Diegutė, žiūrėk, tavo, sakyk labas. Kaip tavo triušiuko vardas? Šapuntis, biški bailesnis. Biški bailesnis? O tas nori ten surėina laksų po virtuvėj po kėdė. Eik, Anabela, savo, kaip tau triušiuko vardas? Dūdu. Nu žiūrėk, atsargiai negąsdink jo. Dūdu pasilindo po stalo, ne? Dūdu. Nu. Eik, Dūdu. Negaini. Nieko, jisai pats apibėgioja visur, apuostys. O žiūrėk, Anabela, žiūrėk, kaip Diegučių triušiukas gražiai prie Diegučių. Diegutis nieko nedarė, tas triušiukas, žiūrėk, kaip gražiai. Va, matai. Jis dar jie bijo dabar, jie nežino, kur reikia slėptis. O tas uosto visur, matai, mažytis, visur eina uostyti, va. Va, čia eina, kur tą dėžį mes išimėm, va, su uosto. Prie mano kojų yra, va, matai, ateit. Nu, kaip šampūnis čia yra. Matai, koks šampūnis, va, tau, matai, Dieguti, tavo šampūnis. Va, matai. Va, Anabelas, kaip tavo Anabela? Negaini. Dūdu. Neužšokinėk, Jėzau Marija. Kodėl tu gąsdini tą triušį? Jisai bet kokius staigaus judesių bijo. Ką, jisai galvoja, kad jį nuskriausi? Nu, žiūrėk, kur tavo. Kur pabėgo jau tavo? O čia tas, kur yra šluot. Žiūrėk. Kur? Va, taip, nieko dabar nedaryk, bišk palauk. Nieko nedaryk, matys, ką jis prie to, matai, kur buvo atsisėdęs į tą, kur buvo lindęs, jis jau norėtų į tą gal lys, bet žiūrėk, dabar eis prie tavęs. Tu tik nieko nedaryk, matys, kaip viską uosto, matai, koks gražuolis. Ai. Koks, matai, koks tu kaip įstrikt, pastrikt daro, matai? Jie labai bijo, jūs dideli. Jo, dar cipauja garsiai, už tai jie nori... Cipaujat, lakstot. Jo, dabar nelakstyti. Jo, jinai nori priprasti. Kur tavo pasislėpė po stalą, Anabela, tavo Dūdu? Žiūrėk, tas jau norėtų gal išlysti, matai ten. Jau jis gal norėtų išlysti, matai, čia matai pro tą lenda už to mūsų šluotos, čia matai, jis gal norėtų įlipti tą, kur buvo jie. Jisai užuodžia. Triušis suaugęs, aš nežinau. Ateis. Jeigu nori išgąsdinti ką nors, tai už pakatinį lapą, matai, duoda į žemę. Žiūrėk, kaip man slapsto jau greitai. Nieko nedaryk, tu būk po su savo kojom, sėdėk ramiai. Jis jau ausytės, matai, kaip gražiai pastatęs, uosto, matai, Kazys uosto, matai, uosto Kazys kojas. Jis mane mūsų dar nepažįsta, jie, matai, dėl to taip elgėsi ir šitaip, matai. Šunys ir kiti gyvūnai susipažįsta su aplinka uostydami, pagal kvapus. Nu, matai. Nu,